Sveiki, labas vakaras, tradiciškai pirmadienį sveikiname su jumis. Ir šio vakaro mūsų tema labai susijusi su pavasariu, nes pavasaris tai organizmo detoksikacijos metas, o mūsų organizmą itin padeda valyti kepenis. Tai būtent apie tai mums ir papasakos TIENS verslo partnerė, sveikatinimo specialistė Teresė Kabošienė. Taigi, Terese, žodis jums. Ačiū, Dalia, labas vakaras visiems. Smagu, kad jungiatės, kad jums įdomu ši tema, nes iš tikrųjų pavasaris atėjo ir tikrai už lango tikras pavasaris, labai gražu. Tai šiandien ir vat pakalbėsim labai aktualią temą. Labai norėčiau, kad pasižiūrėtume, iš kokiųgi miestų mes prisijungėme. Labai prašyčiau susirasti čiatą ir parašyti, kokiegi miestai, o gal ir iš kažkokių šalių pamatysime žmonių. Labai įdomu. Laukiam jūsų, va, Mažeikiai yra. Smagu, sveiki, Mažeikiai. Sveiki, Gražina, nu toliau, kur dar Vilnius yra, Panevėžys. Vat matot, kokia plati geografija pas mus. Radviliškis, kaip smagu. Tai kasgi dar jungiasi prie mūsų? Kokie miestai? Rašykit, būkit aktyvus, Kupiškis. Labai smagu Aukštaitija, sveikinam rytą. Taip, junkitės, rašykit, prisistatykit, kas iš kur esate. Aš esu Teresė Kabošienė iš Vilniaus. 18,5 metų su šeima kartu naudojame TIENS produkciją. Per 18 metų pravedžiau tūkstančius konsultacijų. Sudarinėjau asmeninės sveikatinimosi programas. 3 metus jau darau biorezonansinį tyrimą, kurio dėka pirmiausiai mamai radau produktus tiems, kurie labiausiai jai tinka ir padeda. O taip pat šio tyrimo dėka padedu ir kitiems žmonėms parinkti jiems būtent reikalingiausius produktus. Esu išklausiusi nutriciologijos kursą ir šioje srityje tobulėju kiekvienais metais. Taip pat esu klausiusi gydytojų rytų medicinos specialistų, ne tik tai Lietuvoje, taip pat Latvijoje, Anglijoje, Vengrijoje, Čekijoje, Ukrainoje ir netgi Turkijoje. Kiekvienais metais mokausi apie naujus TIENS produktus, kurie ateina į mūsų rinką. Ir esu produktų ambasadorė Baltijos šalyse. Taip, pasižiūrėkimgi, iš kokių miestų jūs esate dar. Dar į Vilnius, dar Mažeikiai. Nu, kaip smagu, kiek jūsų daug. Ar įdomu, turime dar kokių kitų miestų, nes jau daug miestų kartojasi. Utena, sveikinam ir Utena. Valio, labai smagu jūs visus matyti. Tai vatgi, šiandien kalbėsime apie kepenis ir porinį jų organą, tulžies pūslę. Tai labai plati tema, bet šiandien bandysiu aš jums apie valandą pakalbėti, kad neužgaišinti jūsų vakaro ir kad mes galėtume pasitikti pavasarį, o ypatingai Velykas palengvėja, o dar iki vasaros suspėtume pasigražinti savo kūno liniją. Indam mums susidraugauti su skaidrėmis. Pavasaris tai yra medžio karalystės laikotarpis. Metas, kada aktyvios kepenys ir tulžies pūslė. Tačiau metu reikia ypatingai dėmesį skirti kepenims ir tulžies pūslei. Pavasarį kepenys išdidėja ir labai jautriai reaguoja į visus aplinkinius neigiamus veiksnius. Jaučiamas sunkumas po dešiniu šonkauliu lanku, taip pat dažnai skauda galvą, dažniau negu įprastai. Žmonėms netgi kartojasi dažniau migreniniai galvos skausmai. Gal pastebėjote, kad ašaroja akis,
kas kitais metų laikais nebūdinga. Traška sąnariai. Jeigu pastebėjote pas save nors vieną iš šitų požymių, pakelkite rankytes arba kažkokį uždėkite ženkliuką. Įdomu, ar jūs turite tokių. Arba parašykite čatą, ką nors. Taip, matau, valio, aktyvus, gerai. Sutinkate, kad ne visada susimastome, kodėl atsiranda tam tikri nemalonus pojūčiai. Negi galėjome pagalvoti, kad dėl tam tikros kepenų būklės pablogėja regėjimas. Paprasčiausiai, ką darom, kai pablogėja regėjimas? Nueinam ir užsisakome kitus akinius. Ar ne tiesa? Kaipgi sužinoti, kas vyksta mūsų kepenyse? Ir kas su jomis darosi? Pas gydytojus ne visada mes norime eiti, o taip pat, užsirašius pas gydytoją į tyrimą, kiek dar laiko reikės laukti, ar ne taip. Todėl šiandien siūlau pasidaryti testą. Kviečiu pasiimti lapelį, popieriaus ir rašiklį. Nepatingėkite, pasiimkite popieriaus lapelį ir rašiklį. Nes jūs galėsite per kelias minutes sužinoti savo kepenų būklę. Tai visiškai bus neskausminga ir paprasta. O ir tyrimo atsakymą turėsite labai greitai. Dabar paprašysiu pakelti rankytes tie, kas jau pasiruošė lapuką ir tušinuką. Taip, jau matau, kyla rankytės. Ačiū už atgalinį ryšį. Labai smagu, kad jūs aktyviai dalyvaujate. Liuks. Tai vat, kaip matau, dauguma pas mus jau pasiruošė. Tai pradedam. Ar dažnai jaučiate, kad labai esate pavargę, ypač po pietų? Rašykite taip arba ne. Arba dėkite paprasčiausiai pliusiuką arba minusiuką. Šiaip tai rekomenduočiau rašyti, todėl kad rašymas tai irgi yra tam tikras darbas, judėjimas ir pas mus smegenyse vyksta tam tikri procesai. Tai va. Ar jūsų oda ir akių baltymai pagelti? Taip arba ne. Ar jūsų cholesterolio kiekis kraujyje viršija 200 mg į decilitrą? Taip arba ne. Ar jaučiate skausmus arba pilvo dalies įsipūtimo po dešiniuoju šonkaulio lanku? Ar pastaruoju metu sunkiau pasisavinate riebų maistą nei anksčiau? Ar dažnai jaučiate pilnumą jausmą pilvo viršuje? Ar pasijuntate blogai po nedidelio alkoholio kiekio? Ar vartojate hormoninius preparatus? Ar dažnai persivalgote sunkių patiekalų, tokių kaip, sakykime, cepelinai? Ar vartojate vaistus nuo skausmo ar reumato? Ar nubundate naktį tarp pirmos ir trečios valandos ir negalite tuo metu miegoti? Ar yra maži geltoni riebaliniai augliukai aplink akis? Ar kankina migreniniai galvos skausmai? Na va, viskas. Testas pasibaigė. Nepergyvenkit tie, kurie prisijungėte vėliau. Bus įrašas ir galėsite atsisukę pasižiūrėti ir pasibandyti pasidaryti šitą testą. Arba jeigu bus pageidavimas, aš manau, kad galėsime įdėti į sveikatos pentagramos Facebook'o grupę. Ir ten visi galės pasibandyti ir pasižiūrėti, kokia dabar yra kepenų būklė, nes tai yra labai svarbu. O dabar
Lauksiu jūsų atsakymų čia. Tie, kas surinko nuo 0 iki 2 kartų taip, parašykite pliusiukus. Čia. Aš atsidarau čia ir žiūrėsiu, kas pas mus vyksta. Kas surinko nuo 0 iki 2 taip. Tada rašo pliusiuk. O tie, kas surinko daugiau kaip 3 taip, tai tie rašo skaičiuką 3. Tik tai dėmesio. Yra tokia išimtis. Jeigu į klausimus 2, 4, 5, 11, 12, 13 atsakėte taip, tai irgi dėkite trejetuką. Dar atkreipiu dėmesio, nes yra išimtis atsakymai į klausimus 2, 4, 5, 11, 12, 13. Čia yra išimtis, tai čia yra irgi problema su kepenimis. Rašo trejetuką. Taigi, tie, kas surinko nuo 2 iki, nuo 0 iki 2, plus tada yra viskas tvarkoje. O kiti visi turime problemų su kepenytėm. Na ir ką aš jums pasakysiu, daugiausiai pas mus yra trejetukų. Tai vadinasi, jūs čia ir laiku, ir dabar labai gerai, kad prisijungėte ir dalyvaujate šiandien dienos renginyje. Ir įsėlę galima klausimą. Taip. Jeigu aš surinkau 2, kad taip, tai čia blogai yra, nesupratau. Nuo 0 iki 2 yra gerai, bet yra išimtis. Bet yra išimtis, jeigu į klausimus 2, 4, 5, 11, 12, 13, į tuos klausimus atsakėte taip, tai irgi yra problema su kepenim. Ne, pas mane pirmas taip, o ketvirtas retai. Tai aš padėjau 2 pliusiukus, o toliau visi ne. Tai klausimus susitarkime, kad visi klausimai bus po paskaitos. Gerai, tada galėsime padiskutuoti ir pasiaiškinti. Viskas gerai, Dana, nes ir kitiems tikriausiai kilo klausimų. Nežinot, su testais taip ir būna. Bet aš matau, aišku, daugumos yra, kad reikia susirūpinti kepenimis ir tikrai pavasarį, kaip ten bebūtų, vis tiek padėkime savo. Mūsų organizmas tai pasakys mums ačiū, jeigu mes kažką dėl savęs padarysime gero. Nes jūs kaip žinote, aplinkos užterštumas, iš tikrųjų šiuo metu oro tarša, vandens tarša yra didžiulinė. Tai, kuo mes kvepuojam, labai daugam sukeliam netgi kvepavimo takų plaučių onkologija. Taip pat visa radiacija. O kas tai yra radiacija? Tai spinduliavimas, netgi rentgenas, visi tyrimai, kurie atliekami su, papildomai su tam tikra spinduliuote, tai irgi yra radiacija ir irgi padeda ląstelėm neteisyklingai augti, daugintis ir tai irgi yra pavojus į onkologiją. Po antrojo pasaulinio karo Japonijoje numestos bombos irgi tai buvo atominis sprogimas ir yra pastebėta, kad tie žmonės, kurie pernešė, pergyveno šitą atominį sprogimą, jie vis tiek susirgo dar greičiau onkologiją ir yra tikrai pasekmės nekokios. Taip pat, kas dar veikia į mūsų organizmą, tai ultravioletiniai saulės spinduliai. Arba aplamai ultravioletiniai spinduliai. Nu, mes tai susidurėm su saulės spinduliais dažniausiai. Mums, Pabaltijį gyvenantiems žmonėms, tiem, kurie mes esam šviesia odžiai, kuo mažiau reikia būti saulėje ir nesinaudoti soliariumais. Todėl, kad mes neturime melanino pakankamai, kuris apsaugo nuo ultravioletinių saulės spindulių. Kas dar veikia mus ir
nuo ko mes nukenčiam, tai yra visokios bakterijos, virusai, grybai. Labai yra populiarus dabar paplitęs papilomos virusas, kuris sukelia netgi 90% gimdos kaklelio vėžį. Taip pat hepatitai B, C, šiaip tai aš susiduriu su tuo, kad netgi yra hepatitai G ir F, o tai jie aišku, kad kenkia kepenim. Visi hepatitai, visi šitie parazitai gyvena kepenyse ir gali sukelti vėžį. Bakterija helikobakteris sukelia skrandžio onkologijas ir pažeidžia skrandžio gleivinę. Kas dar mums kenkia? Tai vaistai, įvairiausi vaistai. Aišku, jeigu mes pasiskaitytume šalutinį poveikį, tai ne, tikrai aš tikiu, kad nelabai norėtume jų gerti. Labai kenkia visi kontraceptikai, hormoniniai preparatai, pakaitinė hormonų terapija. Kasgi dar veikia į mus ir į mūsų organizmą, o taip pat pakenkia mūsų kepenis. Žinoma, kad nesubalansuota mityba. Tai yra riebus maistas, cukrus ir jo pakaitalai, raudona mėsa ir sūrus maistas. Per didelis kiekis gyvulinės kilmės riebalų naudojimas ne tik didina blogojo cholesterolio kiekį kraujyje, taip pat didina širdies ir kraujagyslių ligų riziką. Taip pat kenkia kepenims. O kaip žinome, pasaulyje iš tikrųjų pirmoji vieto yra širdies ir kraujagyslių ligų problemos. Kas tai yra kenksmingi riebalai? Labai kenksminga yra perdirbti riebalai, aliejai, kurie yra pagaminti sukietinti, arba, nu čia aš jums kalbu liaudiškai paprastai, kad suprastume, o ne moksliškai, ar ne, ir tie aliejai, kurie yra naudojami kepimui ne vieną kartą. Tai vat greito paruošimo maistą gamina kavinės, ten bulvytės fri kepa, aišku, po kiekvieno iškepimo nekeičia riebalų. Tai vat šitie aliejai yra labai pavojingi. Iš kietųjų sukietintų aliejų tai labai yra pavojingas palmių aliejus. O palmių aliejus yra visose sausainiuose. Reikėtų labai ieškoti sausainių, pyragaičių, kur nėra, arba saldainių, kur nėra šito palmių aliejus. Kiek skaitydavau etiketės parduotuvėse ant sausainių, tai yra visur palmių aliejus. Nu, jisai yra pigus, pramonė yra jį gerai naudoti, jiems apsimoka, o kad mūsų kepenys jo visiškai nevirškina palmių aliejus, tai jisai aišku atsideda į tam tikrus stalčiukus. Ir jeigu mes nieko nedarom, galiausiai tie stalčiukai užima naudingų medžiagų stalčiukus ir paskui mes turime tikrai problemų. Tai, kas sukelia kepenų uždegimą, tai yra paskui taip pat sukelia kepenų cirozę, tai iš tikrųjų yra labai rimti dalykai. Labai skaitykite, ką perkate. Cukrus ir jo pakaitalai irgi turi įtakos, negeros įtakos mūsų organizmui. Nes mūsų organizmas nėra pripratęs sunaudoti tiek cukraus ir yra nepritaikytas sunaudoti tiek cukraus, kiek mes jo gauname. Tai kas gali atsitikti, tai gali atsirasti cukrinis diabetas ir taip pat kepenų suriebėjimo lygos. Kepenų suriebėjimo ligas sukelia ne tik grynasis cukrus, bet ir dirbtiniai jo pakaitalai saldikliai, kurių labai daug yra gaiviuose gėrimuose, taip pat sultyse labai daug, netgi džiovintose vaisiuose, o ypatingai razinuose, atkreipkite dėmesį. Jeigu naudoti protingai, tai aišku, viskas yra gerai, bet per daug tai yra pavojinga. Raudona mėsa
tokie kaip kiauliena ir galvijų mėsa mums yra labai reikalingas baltymas. Baltymų šaltinis, nes baltymas tai yra mūsų ląstelių statybinė medžiaga. Bet irgi piknaudžiauti nereikia. Ypatingai negerai yra kepta mėsa, rūkyta mėsa, taip pat mėsa, kurim yra perkepta. Geriau pasigaminkime mėsos ant garų arba iš viso valgyti. Mėsą tikrai reikia valgyti, tik tai saikingai. Sūrus maistas tiesiogiai kepenims nekenkia, tačiau skatina perteklinį skysčių kaupimąsi organizme. Bet tas skystis gali rimtai apsunkinti kepenų veiklą. Na ir žinoma, kas dar mums kenkia ir ko nemėgsta kepenys, tai mes mažai judame. O va čia va nuotrauka viršuje, tai aišku yra labai šių dienų aktuali nuotrauka, nes tikrai žmonės sėdi darbe prie kompiuterio ir dirba, ir valgo, ir kalba telefonu. Šito daryti tikrai negalima. Labai svarbu yra, aišku, pajudėti. Bet apie tai mes truputį vėliau. Kas paskui atsitinka, kai mes va tokie esame įsitempę, išsiblaškę, viskas, visos problemos vienoj krūvoj. Naktį reikia skaičiuoti aveles. Neužmiegame, paskui nemiegame, nubundame, bet nuo pirmos iki 3 valandos nakties nubundame, nes būtent tuo metu dirba kepenys. Tuo metu dirba mūsų kepenys ir vat jos, kadangi turi visą informaciją, kuri susikaupė per dieną, ne tik tai, kiek maisto jai reikia pervirškinti, ką mes suvalgėm per dieną, bet ir visas emocijas, viską kepenys turi būtent naktį suvirškinti. Tai jos yra labai apkrautos ir neduoda mums miegoti. Nu, padėkime tada joms, ar ne? Tai va, kas dar mums labai aišku kenkia, tai nuolatinis stresas. Šių dienų aktualija, tai yra iš tikrųjų nuolatinis stresas, mes gyvenam nuolatiniam strese. Reikėtų šiuo metu išmesti visus televizorius, išjungti visas radijas, bet tai nuo to, aišku, mes to pakeisti negalime. Tai vat ir viską virškina kepenys. Tai kokiosgi problemos dar kartą sugrįžkime atsiranda, tai ir galvos skausmai, ir ypatingai pavasarį išryškėja migrena. Akių lygos, todėl kad akis tai yra kepenų langas į išorę, į išorinį pasaulį. Taip pat vat, klubus skausmai, kojus skausmai, tai yra sanariai, tai yra raiščiai, tai vat, viskas yra kepenis. Prisimenu, mano viena partnerė Anykščiuose, kai mes vat, taip pavasarį kalbėdavom visą laiką apie kepenis, kaip svarbu jas valyti, sakydavo. Nu, žinai, reikia tas kepenis padėti ant lentynos. Tikrai, nu, nes jos atsakingos, kai tikim beveik už viską, ar ne? Čia vaizdelis, kaip mūsų kepenis atrodo. Pasižiūrėkime, aišku, mes norėtume, kad būtų kepenis tos, kur po valymo. Kepenis be galo svarbus žmogaus organas. Nuo jų sveikatos priklauso visas mūsų organizmo darbas. Visa sveikata, nuotaika, mūsų odos būklė, mūsų gyvybė, energija visa. Kad kepenys organizmo filtras žino daugelis, tačiau jos taip pat atlieka ir daug dar kitų funkcijų. Todėl medicinos literatūroje kepenys yra vadinamos žmogaus fabriku. Turbūt teko jums girdėti, kad kepenys valo kraują. Tikslingiau būtų sakyti, filtruoja kraują. Į kepenys ateina visas kraujas, kuris ateina iš žarnyno kartu su visom suvirškintom medžiagom, su maistu. Viską, ką mes įdedam į burną, viskas ateina į mūsų kepenys. Ir kepenys turi išfiltruoti. Kepenys kai ką išmeta lauk, kai ką sandėliuoja
yra vitamino irgi ir medžiagų, kurias kepenys sandėliuoja, palieka ir dar paskirsto ten, kur reikia šitų medžiagų. Tai vat įsivaizduojat, kiek turi daug darbo atlikti mūsų kepenys. Tai tikrai mes, protingi žmonės, galim jom padėti vien tam, kad taip valgyti arba naudoti tokius produktus, kad neužterštume jų, kad iš tikrųjų joms būtų lengviau filtruoti mūsų kraują, kad būtų kraujas tada švaresnis, o tada ir mūsų visų savijauta, energija bus žymiai geresnė ir kepenys taip greitai nenusidėvės. Filtravimas tai viena iš kepenų funkcijų, be jo jos dar gamina tulžį, o mūsų tulžis yra nuosavas antibiotikas. Tulžis labai gerai susitvarko su virusais, bakterijom, grybeliu. Bet aišku, ta tulžis irgi turi gerai funkcionuoti, gerai įsiskirti. O tai irgi priklauso nuo kepenų būklės. Tai va, kodėl mes dar irgi turim valyti kepenis, kad mūsų tulžis gerai funkcionuotų ir susidorotų su tais negerais priešais, kurie pas mus apsigyvena. Kepenys taip pat iš provitaminų gamina vitaminą A. O vitaminas A, kaip žinot, reikalingas labai mūsų akims, taip pat odai. Taip pat iš maisto sintetina mums reikalingus baltymus, fermentus ir statybinius baltymus. O nuo baltymų priklauso daugelis organizmo funkcijų. Ir kaip geras fabrikas, kepenis taip pat sandėliuoja, jau kaip sakiau, ar ne? Ir pirmiausia, kepenyse sandėliuojamas yra kraujas. Vienu metu net kraujo kepenyse gali būti netgi trečdalis viso mūsų organizmo kraujo. Todėl bet kuri trauma, kepenų trauma yra labai pavojinga. Dar yra kepenyse labai didelis gliukozės, tiksliau glikogeno atsargos. Todėl pradėjus greitai bėgti, žinot, kai mes būdavo per fizinį greitai bėgą, pradeda skaudėti dešinį šoną. Tuo metu į kepenis atplūsta labai daug kraujo ir organizmas turi jį pakrauti, šitą kraują. Tai yra skausmas, tai yra signalas, kad reikia biški pradėti lėčiau bėgti, kad suspėtų susitvarkyti kepenis su tuo kraujo kiekiu. Šiaip tai kepenyse nėra jokio skausmo receptoriaus. Kepenų niekada neskauda. Bet tulžies pūslė turi labai daug skausmo receptorių ir ten bet koks mažiausias akmenukas iškart sukelia skausmą. Taigi, kepenys, kaip matot, labai svarbus mūsų organas, kurio funkcijos niekas kitas negali atlikti. Todėl jų švara ir gera funkcija reikia rūpintis nuolatos. Taip? Aišku, mes galim jas valyti, bet, kaip aš ir sakiau anksčiau, labai svarbu yra neužteršti kepenų. Kepenys tai mūsų centrinė laboratorija. Be jų, įsidėmėkit, be jų, be kepenų mes galėtume išgyventi tik kelias valandas. Nepaisydami to, mes dažnai jas apleidžiame. Va, tai kągi mes galime padaryti? Naudoti kuo mažiau alkoholio. Bet reikia naudoti pakankamai skysčių, turi būti neriebus maistas. Maistas gaminamas namuose be jokių konservantų. Aišku, valgyti stengtis kuo mažiau mėsos, ypatingai daug judėti ir kuo mažiau streso. Nes, kaip sakiau, kepenys irgi virškina visą stresą. Ir dauguma šiuolaikinių visų lygų, tai yra nuo to, kad mes savyje pergyvenam stresą, nuryjam pyktį,
tada atsiranda įvairių problemų. Jūs žinot, kas labai įdomu, kad vegetarai yra netgi ir neapsaugoti nuo kepenų problemų. Nors atrodytų, ar ne, jie valgo tik žalumynus. Pasirodo, po 19 valandos, jeigu valgo daug žalumynų, žalių vaisių arba daržovių, virškinimo procese gaminamas alkoholis, taip pas mūsų organizme surėdita, kuris irgi kenkia kepenim. Tai kad rekomendacija po 19 valandos nevalgyti nei žalių vaisių, nei žalių daržovių. Tam, kad apsaugotume savo kepenis. Kaipgi mes galime savo padėti dar fiziniais pratimais? Apie maistą jau supratom, kad valgyt kuo mažiau riebiai, daugiau skysčių. Taip, ir mažiau saldumynų. O dabar kokiegi fiziniai pratimai. Labai gerai yra vaikščiojimas, plaukiojimas, taip pat savęs plakimas, lietuviškai tariant. Taip, iš tikrųjų visi tie kinų pratimai daužyti va šitaip, šitie visi pratimai skatina kepenų darbą. Taip pat galima su kumštukais palei šlaunis, žinot, va taip pagal šonus šlaunų, daužom su kumštukais po 4 kartus žemyn ir tada 4 atgal. Jeigu jums įdomu šitie fiziniai pratimai, kad suaktyvinti kepenų veiklą, parašykite į čatą 5. Būkite aktyvus, laukiu jūsų 5. Kam įdomu būtų pratimai kepenims, va, atsirado 5, ačiū už atgalinį ryšį. Tai į sveikatos pentagramą mes įdėsime šitų pratimų šią savaitę ir galėsite mankštinti, suaktyvinti savo kepenų darbą. Kaipgi mes dar galime padėti savo kepenim? Tai žinoma, kad laikytis pasninko. Dabargi tas laikas, adventas prieš Velykas, kada galime daryti vieną dieną į savaitę iškrovos dieną. Taip pat labai tinka ta protarpinis badavimas. Tai vat tokie sau palengvinimai. Bet kaip žinia, viskas tai yra gerai. Bet mesgi susidurėm su tuo, kad mūsų aplinka yra užteršta, maistas yra irgi užterštas. Yra toks gyvenimo tempas, kad ne visada mes spėjam pasigaminti maisto namuose. Tai kaipgi mes galim sau padėti. Todėl turiu jums puikų pasiūlymą. Tai yra 2-3 savaičių kepenų valymo programa su tiems papildais. Ši programa jau yra išbandyta. Pasižiūrėjau, tai lygiai prieš metus aš pati dariausi šitą programą kepenų valymo 3 savaitės. Ir žinot, rezultatas, aišku, mane labai džiugino. Ir faktas tas, kad mano gydytoja labai nustebo pamačiusi kraujo tyrimus. Ir mane tardė, ką aš dariau, kodėl toksai geras kraujas. Pagerėjęs, nes buvo prieš tai darytas kraujo tyrimas, buvo padidėjęs cholesterolio kiekis, o po šito kepenų valymo programos mano cholesterolis susitvarkė. Ir dar įdomi buvo gydytojas pastaba, nu jūs žinot, sako, dabargi yra karantinas, visi daugiau sėdi ir būna namuose, o pas jūs svoris neužaugo, kūno svoris nepadidėjo. Nu, man tai aišku irgi buvo smagu, nes tikrai vis tiek daugiau buvo sėdima, ne tiek daug judama. Tai va, tai rezultatas šitos programos tikrai akivaizdus. Tai va, kepenų valymo programa. Šiandien labai trumpai apžvelgsim šitą programą.
Taip pat pažadu, jeigu jums įdomu, įdėsime į sveikatos pentagramą ir galėsim visi draugiškai valyti kepenis, ruoštis Velykom ir vasarai. Kiekvienos programos dienos vakare prieš pat miegą geriame hitozaną. 3-5 kapsulės. Kodėl šituos produktus mes naudosime, aš jums vėliau truputėlį papasakosiu. Kaip pasiskaičiuoti, kiek hitozano reikėtų išgerti? 3 kapsulės hitozano yra paskaičiuotos 70 kg kūno masės svorio. Ir paskui kas 10 kg reikia pridėti po 1 kapsulę. Tai jeigu, pavyzdžiui, sveria 90 kg, tai jums reikia gerti jau 5 kapsulės. Bet aišku, jūs pasižiūrėkite pagal savo galimybės. Bet mažiausias kiekis tai turėtų būti 3 kapsulės hitozano, nu nebent jūs sveriat 40 kg. Toliau, tai čia yra vakarais, prieš pat miegą, todėl kad, kaip sakiau, naktį dirba kepenys. Taip. Toliau, kaip mūsų prasideda rytas? Rytas turėtų prasidėti prieš 7 valandą. Nes nuo 5 iki 7 valandų ryto dirba storoja žarna. Yra storosios žarnos laikas. Ir per naktį kepenys viską tai, ką atidirbo, kaip kalbėjom, kad jos kai ką išmeta, ar ne, išfiltruoja. Tai va tai, ką jos išmetė į storą į žarnyną, kad išsivalyti, tai va yra laikas nuo 5 iki 7, tada gurkšnojame karšto vandens apie 300 ml, kas gali, galima gurkšnoti ir iki pusės litro karšto vandens, suvalgome 2-3 tabletės multifiberio, dar yra mūsų vienas produktas taip, ir užsigeriame 0,5 litro šiltos antilipidinės arbatos. Užvirė vanduo, įsipilėt, gurkšnojat 0,5 litro karšto vandens, sakykime, ar ne, ir su kitu 0,5 litro užpitlat antilipidinę arbatą, kol išgurkšnosit vandenį su paprasčiausiai, ar ne, tai jau paskui su multifiberiu jau bus jau paruošta antilipidinė arbata. Taip pat galima gerti kokteilį. Labai yra geras kokteilis pusryčiams. Tai 0,5 litro šiltos antilipidinės arbatos, 3 multifiberių tabletės ir 2 kiviai. Kivius galima su visais laukeliais, su visa odele. Viską į blenderį, sublenderiuojam ir puikiausiai išgeriam. Labai skanu. Galite kaitolioti. Vieną dieną taip, kitą dieną taip. Per 3 savaitės tai visaip galit išbandyti. Ir vat mankšta, būtinai reikia paskui pasimankštinti. Kaip sakiau, mankštą mes jums įdėsime. Toliau, po kiekvieno valgio rekomenduojama yra sukramtyti po 1-2 tabletės digesto. Taip pat irgi pasižiūrėkite pagal galimybės arba pagal kūno masę. Aišku, jeigu daugiau sveria, tai reikėtų daugiau digesto. Po kiekvieno valgio bulkutė su kava, nors per detoksą nerekomenduojama gerti kavos, per kepenų valymą iš tikrųjų reikėtų atsisakyti kavos, galima keisti cikorijų gėrimų. Nu, ar jeigu jūs suvalgysit bandelę arba kokį sausainį, tai irgi skaitysis maistas. Tai vat po kiekvieno valgio 1-2 tabletės digesto. 2 kartus per dieną pasirinkite laiką, koks jums yra patogus. Arba yra labai geras laikas 9 ir 9 išgerti po 2 kapsulės Ikano ekstra. Arba, nu žino, dabar naujas Celery Rejuvenation ekstra yra kapsulytės mūsų Ikano. Tai vat, kai kas, žiūrėkit pagal savijautą, gali gerti tik po 1-2 kartus kapsulytę Ikano. Nu, žiūrėkit, čia visada reikia derintis. Jeigu kažkas, taigi galit kreiptis į žmonės, kurie jums rekomendavo rėmėjus, gi visi turime, arba grupėse pasikonsultuoti, pasitarti. Rekomenduojama vieną valgymą pakeisti 2-4 kapsulėms spirulinos. Kodėl spirulina? Tai kadangi tai yra kokybiškas maistas ląsteliai.
irgi nuo svorio priklauso. Štai 2-4 kapsulės spirulino. Geriausia yra keisti arba pusryčius, arba vakarienę. Nes jeigu jūs per pusryčius išgersit multifiberio kokteilį ir paskui dar spirulino, tai jums sočiai pilnai užteks kaip pusryčiams. Arba vakare. Dienos metu gerti antilipidinį arbatą ir vandenį. Vandenį, kas turite tiems vandenilį gaminančią gertuvę, labai gerai yra gerti. Antilipidinį arbatą dar galima per visą valymą, per tas 2-3 savaites gerti, užplikant vieną savaitę vienu pakeliu antilipidinį arbatą su karštu vandeniu, žinot, kaip plikyti ar ne, ir kitą savaitę jau plikyti 2 pakelius antilipidinės arbatos, bus dar stipresnis valymas. Taip pat tie, kurie jau seniai naudoja tiems produkciją ir jau arbatos geria ilgai, tai gali 3 savaitę ir 3 pakelius dėti arbatos. Bet tie, kurie tik pradedantis, tikrai nerekomenduoju su 3 pakeliais, bus jums pradžiai per stipru. Jums užteks ir po 1 pakutį. Nu, pažiūrėsit, kaip jausitės, galit pabandyti ir su 2 pakučiais. Taip, tada kiekvieną vakarą, vat vakaras yra ypatingas, kepenų valymo programos. 19 valandą reikia išgerti, nu, plus minus 15 minučių, reikia išgerti 50 ml šaltai spausto alyvuogių aliejaus. Tai gali būti dar ir kitas aliejus, pavyzdžiui, linų sėmenų aliejus, sezamo aliejus, moliūgų sėklų aliejus. Tai yra 2 valgomi šaukštai. Galima sumaišyti su citrinų ir greifruktų šviežiai spaustomis sultimis, bet žinokit, aš kai pradėjau šitą valymą, nu, matyt, buvau labai nusiteikus ir labai norėjau to valymo, tai aš puikiausiai suvalgydavau šitą aliejų, man nieko nereikėdavo užsigerti, man buvo labai skanu, bet po 3 savaičių jau nebebuvo skanu. Tai va, tai už tai ir yra 2-3 savaitės. Tai vat, ir tada paimam karštą pūslę, ne elektrinę, jokių būdų ne elektrinę, bet galima į plastikinį butelį įpilti karšto vandens, susidėti ant dešinio šono po šonkaulių lanku ir sėdint arba pusiau gulom šildyti dešinę pusę. Tai čia yra kepenys. Šildom, tada jos atsipalaiduoja ir vat, geriau valosi. O aliejus skatina tulžies išsiskyrimą. 1 gramui aliejus išeina 50 gramų tulžies. O po valandos jau galite, tai va, valandą šildot ir po valandos galite jau daryti viską, kas, ko jums dar reikia, ką dar nespėjot per dieną padaryti. Ir va taip 2-3 savaitės puikiausiai prasivalote. Ir žinoma, prieš miegą hitozanas, vėl pagal tai, kiek jums reikia kapsulių pasiskaičiavot. Ir mankšta. Na va, tai toks labai paprastas kepenų valymas. Ir va čia yra visi produktai, jūs matot, kurių reikia jums kepenų valymui. Šitam laikotarpiu tai yra antilipidinė arbata, digestas, multifiberis, hitozamas, spirulina, ikanas, tai va visi produktėliai yra čia, taip. Ikanas, mūsų multifiberis, spirulina, hitozanas, taip, visus produktėlius mes šiaip tai turim ir čia jie pas mūsų universalus yra ir už tai labai paprastas yra naudojimas. Trumpai apie kiekvieną produktėlį, tai kodėl jie yra naudojami šitoj programai. Antilipidinė arbata, jau pats pavadinimas antilipidinė, tai mažina lipidų kiekį kraujyje, taip pat padeda tvarkyti cholesterolio kiekį, padeda taip pat svorio mažinimo programuose kartu su kitais produktais, bet ypatingai gerai svoris krenta, kai geriame iš pradžių savaitę 1 pakutis, 2 pakučiai, kas gali ir 3 pakučiai ir atgal tada einam. Taip pat gerina inkstų filtraciją, pradeda išeiti atidirbtas vanduo ir taip mums irgi krenta svoris.
Kitas produktas tai yra chitozanas, suriša riebalus, netgi skrandyje jau suriša riebalus ir, ne, ir neleidžia pakliūti tiem jau riebalam į mūsų organizmą ir išveda puikiausiai iš organizmo visus riebalus. Kuo dar labai ypatingas šiuo metu chitozanas ir kodėl jis reikalingas, todėl kad suriša visus toksinus, netgi sunkiuosius metalus ir padeda išvesti iš organizmo. Taip pat pagerina žarnyno peristaltiką, reguliuoja kepenų ir skrandžio veiklą, taip pat mažino cholesterolio kiekį. Ir išbrinkęs, vat jisai duoda sotumo jausmą. Taip, spirulina, kaip sakiau, yra mūsų maistas, kokybiškas maistas mūsų ląsteliai. Spirulinoje yra visi reikalingi vitaminai, mikroelementai, kurie reikalingi mūsų ląsteliai pamaitinti ir funkcionuoti teisingai, todėl kad tiem spirulina auga natūraliai. Tibeto kalnuose yra ežeras, kuris yra vulkaninės kilmės ir vat būtent iš to ežero yra šimta mūsų tien spirulina, kadangi jinai yra užaugusi natūraliai, tai jinai turi labai daug naudingų medžiagų, to vitaminų, mineralų ir geležies ir vitamino E ir cinko, B grupės, vitamino vario, kalcio ir magnio. Tai todėl iš tikrųjų, kaip sakiau, yra labai geras super maistas. Ne? Taip pat galima už tai vietoj kažkurio maitinimosi naudoti spiruliną. Taip pat kelionės metu, jeigu kažkur keliaujate, tai nereikia dėtis kažkokių sumuštinių batonėlių, išgerkit 4 kapsulės spirulinos ir jūs būsite pavalgyti. Paprasčiausiai gerti daugiau vandens. Tada būsit sotesni. Taip pat digestas. Kodėl pas mes naudojame digestą? Tai yra produktas, kuris ne tik tai valos žarnyną, taip pat gerina tulžies įsiskyrimą, gerina kepenų darbą, bet tai produktas, kuris yra maistas mūsų gerosioms žarnyno bakterijom. Tai va, tai irgi yra labai svarbu ir valyti, ir iš karto atstatinėti mūsų organizmą. Sekantis produktas tai yra multifiberis, kuris vat, labai mums čia tinka pusryčiams, ar ne. Įdomus produktas, labai dabar yra skanus produktas iš tikrųjų. Jeigu irgi neturit kada pavalgyti, tai sučiulpkit multifiberio tabletytę. Atsiras sotumo jausmas, išdinks alkio jausmas. Tai čia yra maistinės skaidulos, kurios iš tikrųjų yra ir vitaminas D3, ir vitaminas C, ir padeda sumažinti nuovargį, taip pat valo mūsų organizmą, stiprina. Kasgi gali būti iš tikrųjų geriau, ar ne? Ir dar vienas produktas, ypatingas produktas, Cell Rejuvenation Extra. Dabar jisai yra papildytas vitaminais B ir taip pat chromu, todėl labai gerai reguliuoja cukraus kiekį kraujyje, labai padeda diabetikams. Ir geriant šitą produktą nesinori iš viso saldumynų, taip pat įeina cinkas, fosforas, magnis, geležis. Tai kaip matote, darant kepenų valymą, jūs ne tik tai valot kepenis, bet iškart stiprinat ir atstatinėjat organizmą. Kas gali būti geriau? Šitas produktas yra puikiausiai atjaunina organizmą. Cell Rejuvenation tai yra vertimas. Ląstelės atjauninimas. Tikrai naudojant šitą produktą mes jaunėjame. Puikus adaptogenas aprūpina organizmą deguonimi, kas irgi dabar labai svarbu. Puikiausiai padeda susitvarkyti su stresu.
kelionėse nepamainomas dalykas yra. Taip pat atstatinėja puikiausiai ir kepenų ląsteles. Taip, dabar truputėlį sustabdysiu jums rodymą ir padarysim bandymą. Aš manau, kad bandymus visi mėgstate. Visiems patinka bandymai. Taip, dabar nusistatysiu tai, kad aš matyčiau. Taip, save matyčiau. Taip, dabar padarysime bandymą. Turiu tuščią stiklinę. Matom, įpilsim ryžių. Tai yra Lidlo ryžiai. Ryžiai tai mūsų yra ląstelė. Mūsų ląstelės, kaip žinia, plaukioja limfoje, skystyje. Taip. Mes susidedam iš skysčio, tą mes puikiausiai žinom, todėl reikia, klausant paskaitos, karts nuo karto gurkšnoti. Žinot, gurkšnojant geriausiai įsisavinamas vanduo. Ne tai, kad jūs iškart viską sugeriate. O būtent gurkšnojant įsisavinimas yra žymiai geresnis. Tai va, įpyliau ryžių, įpyliau vandens, tai atsigėrė mane vandens ir dabar turiu jodą. Žinot, su jodu tai čia visokių gali būti dalykų. Jodas tai čia bus kaip, nu, va, tarša, ne? Mes užsiteršim. Taip, tai aš čia tokį pagaliuką pasiėmiau, kad labai daug jodo neprilašinčiau į stiklinę, nes čia taip man šiandien buvo, kad buvo pripilus labai daug. Čia nereikia tiek daug, kad čia mes užteršėm mūsų organizmą. Žiūrėsim, gal biškį daugiau įpilsim. Nes taip čia kažkaip pasiskirsti jisai sėkmingai ir nelabai užsiteršė dar. Tai va, bet mes taršos taigi gaunam nemažai. Mūsų organizmas, kad ir valosi kiekvieną dieną, ar ne, bet tai vis tiek, žinokit, pakankamai dar lieka visokių kenksmingų medžiagų. Na, taip. Taip, žiūri, čia aš taip labai taupau jodą. Reikės matyti daugiau įpilti. O dabar tai jau įpyliau. Na va, dabar tai jau tikrai matosi, kad įpyliau jodą. Žiūrėsiu, kaip dabar seksas, reikia gal daugiau vandens išgerti. Įpilkim daugiau vandenuką. Taip. Šiaip tai jodas nedideliais kiekiais, žinot, yra sveika. Taip, dabar jis mums čia vaidina kitą vaidmenį. Rodo, kaip apsinuodė organizmas. Nu, va, matot, kokie juodė ryžiai pasidarė. Taip, juodė ryžiai pasidarė. Matosi. Taip, dabar mes paimsime hitozaną. Mesgi geriam hitozaną tam, kad išvalyti organizmą. Ir aš tos hitozano kapsulytės, tuoj pat parodysiu, ką aš su jom darau, nes čia nelabai tai pavyksta padaryti, kaip jūs matytumėt. Va čia hitozano kapsulytę aš supilu. Dvi, dar trečią aš atidarysiu. Ir supilsiu dar trečią kapsulytę hitozano. Taip, žiūrėsim, kas bus. Taip, trečią kapsulytę hitozano supylėm. Žinoma, kad reikia palaukti, nes kaip mesgi, kai išgeriam, taigi ne iš karto viskas vyksta, ar ne, pas mūsų organizmą, ne iš karto vyksta procesai. Taip, čia jau dabar. Ne, reikia truputį palaukti.
Taip, čia aš jau dabar pradžioj buvo per mažai jodų, dabar jau per daug. Tai reikės daugiau hitozano įdėti, bet tai čia ne problema. Pagal svorį mesgi geriame, ne? Atsimenam, kad 70 kg, tai 3 kapsulytės eina hitozano. Ir būtent prieš miegą, nes kepenis naktį dirba ir tulžies puslė. Taip. Na, žiūrėsim, tuoj dar supyliau. Kadangi daug čia aš jodo pripyliau, dabar dar daug pripilsiu hitozano. Ir aišku, maišom. Taip, vyksta procesas, kad kamera ten aišku nelabai matosi, tačiau ryžiai baltėja pas mane. Ir vanduo biški baltėja, vanduo tai nebus aišku visiškai baltas, nes mes tai suprantam, mums turi būti plastelė išsivalyti, o limfa tai jinai aišku automatiškai prasivalo irgi geriant skysčius antilipidinę arbatą. Tai va. Taip. Nu va, jau šviesėja ryžiai. Mums irgi turi matytis, kad ten ryžiai šviesėja. Matot, baltų jau atsiranda ryžių. Taip, tai čia suprantame, kad turi būti procesas, tai va tai ir kepenis valysim, ar ne? Ne per vieną dieną įsivalysim, o įsivalysim per 2-3 savaitės. Negali būti, kad iš karto viskas įvyksta staigiai, taip? Viskam reikia laiko, tai va. Dabar gali jie pastovėti ir kaip matote, bala, bala, aišku, reikia vis tiek laiko mums. Ir jis tai padaugino jo. Taip, nugriežt. Jau, nu, aišku, baltesni darosi, bet dar reikia laiko, kad jie pastovėtų ir pašviesėtų. Lauksim, kada pašviesės mūsų ryžiai, pastovės. Ir aš manau, kad jūs sutiksite su manimi, kad kepenų valymo arba kitas programas kartu daryti yra žymiai smagiau, kad draugiškai, organizuotai, su komanda. Ir kodėl? Todėl, kad tuo metu galima pasikonsultuoti, pasitarti. Ir todėl aš jūs visus kviečiu kreiptis į žmonės, kurie jūs pakvietė šiandien į paskaitą, arba kreiptis į savo rėmėjus ir prisijungti prie tokių grupių, kur vyksta organizmo valymai, kepenų valymai. Tikrai mūsų organizacijoje yra tokių grupių, nes jūs tenai gausite ir konsultacijas, ir rekomendacijas, nes maža kas vyksta, maža kas darosi jūsų organizme. Taip pat galima gauti receptų, vegetariškų receptų. Mes pernai netgi išmokome gaminti sveikuoliškus desertus. Tai irgi labai smagu kartu bendrauti ir dalintis patirtimi. Taigi, šiandien mes su jumis sužinojome, kokia yra jūsų būklė kepenų, ar ne? Ir vat, kad labai svarbu pavasarį prisižiūrėti kepenis. Nes kaip matote, pastebėjote kiekvienas, kokie pas jūs yra simptomai,
dėl ko tas kepenis reikia prisižiūrėti, valyti. Taip pat aš džiaugiuosi, kad jūs sužinojote, kokie produktai eina kepenų valymui ir kokia yra programa kepenų valymo. Ir šitą programą aš tikrai įdėsiu į sveikatos pentagramą, kur galėsite pasižiūrėti. Tai va, ir jeigu jūs nežinote, kaip ir, pavyzdžiui, nesat dar sveikatos pentagramoje, tai tikrai rekomenduoju prisijungti į Facebook'o grupę ir būtinai susiraskite tuos žmonės, kurie jūs pakvietė į šitą renginį arba kurie jums davė nuorodą, arba jūs turite gi savo visi rėmėjus. Taigi, puikiausiai visi galite padėti dabar pavasarį savo kepenims ir galite dabar kaip tik puikiausias laikas pasinaudoti labai gerų pasiūlymų ir sutaupyti net apie 26 eurus. Dar iki kovo 28 dienos yra puikus detokso, pavasario detokso rinkinys. Matot, su 15% nuolaida. Tie, kas pradedantis, tai vat labai rekomenduoju pradėti nuo šio rinkinio, kaip jį naudoti jums patar žmonės, kurie jūs čia pakvietė. O paskui, porą savaičių pagėrus šitą rinkinį, jūs galėsite prisidėti prie kepenų valymo programos. Būtinai susisiekite su žmonėmis, kurie jūs pakvietė, todėl kad jie pasakos jums, kaip jums yra geriausiai ir pačiom palankiausiom sąlygom nusipirkti šitą rinkinį. O kitą pirmadienį vėl kviečiame jūs prisijungti ir kitą pirmadienį kalbėsime apie imunitetą. Irgi labai įdomi tema ir lauksime jūsų kitą pirmadienį susitikime su mumis. Ačiū labai, kad buvote kartu. Gražaus ir ramaus jums vakaro. Jeigu turite klausimų, galime įsijungti mikrofonus ir pasikalbėti. Aš atsakysiu. Taip, sveiki, aš matau, Terese, vienas klausimas yra, koks klevų beržų sulos poveikis kepenims? Ar galėtumėt pakomentuoti? Taip, galiu šitą klausimą pakomentuoti, todėl kad klevų sula įdomu ar dar bėga, nes klevų sula yra jinai saldi ir jinai organizmui yra negerai. Jeigu tiesiai šviesiai sakant, klevų sula, kadangi turi daug cukraus, tai vat mes žinom cukraus poveikį mūsų organizmai. Atsigerti taip, bet piknaudžiauti ją nereikia. O beržų sula yra labai gerai mūsų organizmai. Jeigu dar yra ir bėga beržų sula, tai jos galima tikrai gerti daug, nes tai labai gerai filtruoja mūsų inkstai ir mes dar gaunam naudingų maistingų medžiagų. Tai beržų sulos galima per dieną išgerti iki 1,5 litro, tik tai gerti, kol jinai šviežia. Jeigu jinai pagavus nors kažkiek rūgimo, nereikia gerti. Tai va, geriam beržų sulą, kol jinai šviežia, skani, tai va, jinai yra naudinga tikrai. Ačiū, tikrai labai įdomu, negirdėti informaciją. Čia matau, jau dėkoja žmonės, kad buvo labai įdomu ir vertinga. Na ir kaip matau, klausimų daugiau kaip ir nėra. Tai gal kas nori, jeigu kažkas norit, gali tikrai įsijungti mikrofoną paklausti. O jeigu ne, tai ką, tai laukite daugiau informacijos sveikatos pentagramoje ir šią savaitę yra kepenų tema. Kepenų valymo tema. Tai va, tai laukit tenai daugiau postų ir aišku,
galėsit rašyti klausimus, mielai atsakysiu. Tai ačiū labai, dėkoju Terese dar kartelį, na ir iki kitų susitikimų. Iki.